Garbėzu Kristui, mėly Karmelito kanalo prenumeratoriai ir svečiai, kviečiame visus melstis valandų liturgijos ritmetinę maldą, kuri vyks penktadienį gruodžio 11 dieną. Viešpatie, atverk mano lūpas. Ir aš tave šlovinsiu. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Ateikite pagarbinti viešpaties ateinančiojo karaliaus. Ateikite pagarbinti viešpaties ateinančio karaliaus. Ateikite džiaugsmingai viešpačių giedokim, šaukim iš džiaugsmo mūsų išganimo uolai, dėkodami eikim į jo artumą, džiaugsmingai traukime šlovinimo giesmės. Ateikite pagarbinti viešpaties ateinančio karaliaus. Juk viešpats didis dievas, galingas karalius, visus dievus jisai valdo. Jo rankoje visos žemės gelmės. Ir kalnų viršūnės jam priklauso. Jo yra jūra, jisai ją sukūrė. Ir sausuma padaryta jo rankom. Ateikite pagarbinti viešpaties ateinančio karaliaus. Ateikime jo pagarbinti ir pulkime knipsti, klaupkime prieš viešpatį mūsų kūrėją, juk jis mūsų dievas, mes tauta, kurią jisai gano, kaimenė, kurią jisai veda. Ateikite pagarbinti viešpaties ateinančio karaliaus. O kad išgirstumėte šiandien, ką jis byloja, nebūkite kieta širdžiai, kaip prie Meribos, kaip dykumoje masos diena. Gundė mane ten jūsų senoliai, jie mane bandė, nors buvo matę mano darbus. Ateikite pagarbinti viešpaties ateinančio karaliaus. Per 40 metų atgrasytoji kartą man buvo, tariau, tai žmonės, kurių širdis paklydo, mano kelių jie negerbė. Todėl iš rūšiai prisiekiau, jie niekada neįžengsi mano atilsio kraštą. Ateikite pagarbinti viešpaties ateinančio karaliaus. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai, kai buvo pradžioje, dabar ir visados ir per amžius. Amen. Ateikite pagarbinti viešpaties ateinančio karaliaus. Atskamba balsas iš aukštai, ramina ilgesi žmogaus. Nakties tamsa jau traukiasi, šviesa pasklinda iš dangaus. Beribė meilė gimstanti, gaivink iš širdis alkstančias, žvaigždė žibėk padangėse, viltim nuskaidrinkė kančias. Štai vinėlis iš dangaus, ateis ir slegimo žmogaus, kaltybių panaikins skolas, su ašarom dėkosime. Atei greičiau sūnau dangaus, ir amžių amžys viešpatauk. Malonės aušra žemėn leisk, nušviesk ją saulės spinduliais. Te skamba amžina garbė, tau, tėve, sūnų siuntusiam, ir sūnui, štai ateisiančiam, ir dvasiai širdį godinčiai. Amen. Širdies sugrūdusios ir atgailaujančius, dieve, tu juk neatstumsi. Širdies sugrūdusios ir atgailaujančios, dieve, tu juk neatstumsi. Pasigailėk manęs, Dieve, iš savo gerumo, iš savo begalinio gailestingumo. Sunaikink maištingus mano darbus. Nuplauk ir numazgok mano kaltę, nuvalyk nuo manęs mano nuodėmę. Savo maištingus darbus aš gerai pažįstu, nuolat man prieš akis mano nuodėmė. Tau tik tai tau esu nusidėjęs, dariau ką laikai tu piktybė. Todėl įkaltinė mane tu teisingai. Ir teisingai teisme pasmerksi. Iš tikro su kalte esu užgimęs, mano motina su nuodėme mane pradėjo. Tu trokšti tiesos ir nuo širdumo, tas širdies gelmėje išminties mane pamokyk. Apvalyk mane į zopų ir būsiu tyras, nuplauk mane ir būsiu baldesnis už sniegą. Leisk man išgirsti džiaugsmo linksmybės žinę, kaulai, kuriuos išvarginai, te pradžiunga. Nugręž savo veidą nuo mano nuodėmių ir panaikink visas mano kaltybės. Sukurk man tyrą širdį, o Dieve, manyje atsidavusią dvasę atnaujink. Neatstumkim manęs nuo savojo veido, neatimk savo dvasę šventosios. Išganimo džiaugsmą man vėl sugražinki, dvasios uolumas ir mane te palaiko. Besimaištautojas į tavo kelią, nusidėlis pas tave sugražinsiu. Iš kraujo kalties mane išlaisvinki, Dieve mano išganimo Dieve, tuomet mano liežuvis tavo teisumus konėsit. Viešpatie, atverk mano lūpas
ir mano burna skelbs tavo šlovę. Juk džiausmą tau teikia ne aukos, deginamosios aukos, jeigu ją atnašaučiau, tu nepriimtum. Dievui tikroji auka tai dvasia sugrūdus, širdies sugrūdusios yra gailaujančios, Dieve, tu juk neatstumsi. Būk dosnus Zionui iš savo gerumo, te bus atstatytos Jeruzalės sienos. Tada tau patiks mūsų teisės aukos, deginamosios atnašos ir smilkinamosios aukos, ant tavo aukuro jaučius tada atnašausim. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventai Dvasiai, kai buvo pradžioje, dabar ir visados ir per amžius amen. Širdies sugrūdusios ir atgailaujančios, Dieve, tu juk neatstumsi. Neatpykdamas viešpatie, būk gailestingas. Neatpykdamas viešpatie, būk gailestingas. Viešpatie girdėjau apie tavo gyrių, esu apstulbintas, viešpatie tavo veikimo. Atnaudink jį mūsų amžiui, padaryk jį žinoma mūsų laikui, nes savo pyktyje būk gailestingas. Dievas atėjo iš Temano, šventasis nuo Parano kalno. Jo garbė pripildė dangų. Jo šlovės sklidina buvo ir žemė. Žiūrėjo kaip saulė, spindulė išvyščiojo iš jo rankos, iš ten, kur slypi jo galybė. Išėjai gelbėti savosios tautos, teikti pagalbos savo pateptajam. Savo žirgais tu sutrypė jūrą, išjudinai vandenis galingus. Klausausi ir drebu visų kūnų, išgirdus balsą, mano lūpos virpa. Pašlyjo mano kaulai, sviruoja mano žingsniai. Ir vis dėlto ramiai dienos laukiu, kuri atneš nelaimę mūsų puolančiai tautai. Nors figmedis nežydėtų, o vynmedis vaisių nemėgstų. Nors alyvmedis neneštų derliaus ir laukai neduotų maisto. Nors avių kaimenė dingtų iš avidės ir galvijų banda iš tvarto. Vis tiek aš viešpatyje džiaugsiuos, džiugausiu Dieve, kuris mane išgelbsti. Mano stiprybė viešpats Dievas, jis davė man kojas eiklės kaip stirnų, kad aukštumomis galėčiau žengti. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventai Dvasiai. Kai buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius amen. Net pykdamas viešpatyje būk gailestingas. Šlovink Jeruzalę viešpatį. Šlovink Jeruzalę viešpatį. Šlovink Jeruzalę viešpatį. Šlovink savo Dievą Dionę. Jis juk stiprina sklašius tavo vartų, tavo vaikams suteikia palaimą. Įtvirtina taiką prie tavo sienų, geriausiais kviečiais tave maitina. Siunčia savo žodį žemėj, ką jis sako, tas greit ir įvyksta. Apkloja žemės negu tartum vilna, šalona lyg pelenus beria. Meta krūšos ledus, kaip kasnius, kas gali pakelti jos siunčiamą speigą. Siunčiu žodį ir ledai sutirpsta, liepia vėjui pūsti ir vanduo surovena. Jis paskelbė savo žodį Jokūbui, savo įstatus ir įsakus Izraeliui. To jis nepadarė jokiai kitai tautai. Ne viena jo įsakų nežino. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui Šventai Dvasiai. Kai buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius amen. Šlovink Jeruzalę viešpatį. Skaitinys iš Jeremijo laiško. Jų vadas bus vienas iš jų pačių. Jų valdovas kils iš jų tarpo. Jam leisiu artintis prie manęs laisvai. Tai viešpatis žodis. Taip, jūs būsite mano tauta, o aš būsiu jūsų dievas. Virš tavęs Jeruzalė nušvis viešpats. Virš tavęs Jeruzalė nušvis viešpats. Virš tavęs apsireikš jo šlovė. Nušvis viešpats. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventai Dvasiai. Virš tavęs Jeruzalė nušvis viešpats. Sakykite tiems, kurių širdis baiminasi. Būkite stiprus, štai ateina viešpas mūsų dievas. Sakykite tiems, kurių širdis baiminasi, būkite stiprus, štai ateina viešpas mūsų dievas. Šlovė viešpačiui, Izraelio dievui, kad aplankė savo tautą ir atnešė ją išvadavimą.
Jis pažadino gelbėtoją mums galingą savo tarno Dovido namuose. Kaip nuo senų senovės buvo skelbęs savo šventųjų pranašų lūpomis. Jog mus išgelbės nuo priešų ir iš rankos tų, kurie mūsų nekenčia. Tuo jis rodo mūsų protėviams gailestingumą ir atsimena savo šventąją sandorą. Priesaika duota mūsų tėvui Abraomui, jog leis mums išvaduotiems iš priešų rankos, be baimės jam tarnauti. Šventumu ir teisumu jo akivaizdoj, per visą savo gyvenimą. O tu, vaikeli, būsi vadinamas aukščiausiojo pranašu, nes tu eisi pirmą viešpaties jam kelią nutiesti. Tu mokysi jo žmonės pažinti išganimą, iš nuodėmio atleidimo. Dėl širdingiausio mūsų Dievo gailestingumo, mūsų aplankė šviesa iš aukštybių. Kad apšviestų tūnančius tamsoje ir mirties sunksmėje. Kad mūsų žingsnius pakreiptų į ramybės kelią. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventai Dvasiai. Kai buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius amen. Sakykite tiems, kurių širdis baiminasi, būkite stiprus, štai ateina Viešpats mūsų Dievas. Mylimieji broliai ir seserys, kreipkimės į atpirkėją Kristų, kuris ateina mūsų nuteisinti savo malonę ir džiaugdamiesi, kvieskime jį. Ateik Viešpatie Jėzau. Ateik Viešpatie Jėzau. Pranašų skelbtasis gelbėtojau, sustiprink mumise dorybių daigus. Ateik Viešpatie Jėzau. Teikis išgelbėti mus, skelbiančius tavo išgelbėjimą. Ateik Viešpatie Jėzau. Atėjęs paguosti liūdinčiųjų širdžių, gydyk savo tautos negalės. Ateik Viešpatie Jėzau. Atėjęs sulaikyk su savimi pasaulį, ateidamas teisti pasaulį išlaisvink mus iš kalčių. Ateik Viešpatie Jėzau. Trumpoje tyloje išsakykime savo asmeninius prašymus ir maldavimus Dievui. Ateik Viešpatie Jėzau, Dieve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleis mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiam savo kaltininkams. Ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mūsų nuo pikto. Amen. Duok visą galį Dievę savo žmonėms budriai laukti tavo vienatinio sūnaus atėjimo, kad būtume visada pasirengę išeiti, jo pasitikti su degančia tikėjimu ir meilės žiburiais, kaip moko jis pats, mūsų išganytojas ir viešpats, jis būdamas Dievas su tavimi ir šventąja dvasia, gyvena ir viešpatauja per amžius. Viešpats mūsų palaimina. Tiesaugome visokio blogo ir ten galėjom išnai gyvenimą. Amen.